Taigi sveiki visi su jumis Edvis ir šiandieną Hebra mes esam vėl prie projekto Edvis žaidžia fanų kurtus mepus. Ir pastarį kartą laimėjo mepas numeris 1 ir šį kartą mes esam prie 2 arba 3 mepų, nežinau priklauso on kiek ilgi bus šitų mepai. Ir mes dabar esam prie pirmo mepo, aš atsiradau su creative režimu, aš nežinau ar su juo būt reikia, bet aš su juo atsiradau. Yra pradėti, gerai, žudu ar spam pointas, mėlynas, raudonas, okei. Okay. Kažkai yra taisyklės, ne, gerai paspausti. Game mode adventure, tu man to nepadarei, gerai kad turim čia. Čiauti arba nesinaudoti mepo cool, supratau, mėgautis mepu. O, lyt pradėjo. Sveikas, ketvirtą mano kurtą fan map. Tikiuosi, tau jis patiks, kaip ir mano praeiti mapai. Mapas bus ištestuotas. Žinok, labai abejoju ir ištestuoti mapą, nes aš atsitardau su greitai režimu. Nustatymai. Gerai, padarė adventure, visgi žiūrėkit čia vat ir itemai. Bent jau padarė adventure režimą, ar man nereikėjo pačiam keistis. Aha. Gerai, žudo ir spam pointas, reikia atsiminti gerai. Turime čia lygius, turim lygius. Ir čia yra 7 lygiai. Einam pirmiausia, tikriausiai į parkūrą. Gerai, parkūras. Tikiuosi, nebus čia kažkas super sunku. Jis sakė, man patiko jo ankstesni mapai. Bet čia yra neįmanomas šuolis. Palauk, bet mėlyni blokai yra spam pointai. Jo, mėlyni blokai yra spam pointai. Čia įmanomas šuolis bent jau. Dabar čia yra 5 blokų šuolis, kam esmė. Ir aš nežinau, ar jis yra įmanomas. Bet sakė, ištestuotas, tai gal patikėsiu, kad ištestuotas. Bet aš nežinau, žinokit, kaip man perėti 5 blokų šuolį. 5 blokų šuolis, kuris nėra vienam aukšti. Čia yra biškio aukščiau šitas blokas negu tas, akivaizdžiai. Bet čia yra vis dar 5 blokų šuolis. Ir man, žinokit, dabar labai neaišku, ar tai yra iš tiesų įmanoma. Žinau, kad aš pabandysiu kažkiek kartų, bet aš tikrai neketinu praleisti valandas ir po to įsiaiškinti, kad čia yra neįmanomas šuolis. Bet to čia barjerų blokų nėra, jau daugmaž apsižiūrėjau su F3 ir nei vieno barjerų blokų neradau. Žinau, kad aš jau pasiduodu. Ta prasme, jis sakė ištestuota, bet čia yra 5 blokų šuolis ir jis yra 100% 5 blokų šuolis, kadangi realiai čia vien galima matyti jau realiai vien iš čia, kad čia yra 1, 2, 3, 4, 5 pagal tą sieną, kad čia yra 5 blokų šuolis. Aišku, aš suprantu, kad šis blokas yra pakeltas aukščiau vienu, bet žinokit, man atrodo, kad reikia žymiai didesnio arba išsibėgėjimo kelio. Arba bent jau, kad šitas blokas, kur dabar aš stoviu, kad būtų jis bent jau lygiai už, kad bent jau aš turėčiau įsibėgėti tokią tiesią liniją, kadangi taip, tai žinokit, aš nesuprantu kaip perai. Ir, hei, prašau, aš pasiduodu, čia yra 1, 2, 3, 4, čia yra 5 blokų šuolis, aš nežinau, ar jis yra įmanomas, praleidau netoli 18 minučių bandydamas, aš to nepadarau ir nežinau, hebra, jeigu jis yra įmanomas, duokit žinot, bet aš praleidau labai daug laiko prieš to mepą jau vien dabar ir man jisai tiesiog nesigauna, tad aš pasiduodu. Ir aš perėjau pirmą. Pirmas buvo žiauri nesąmonė man asmeniškai. Man atrodo, kad ten buvo neįmanomas šuolis. Surask redstone'ą. Tikėkime, kad čia nebus kažkas. Vau, savo torčio padėjo į čia į lavą ir jisai sudegė. Na, vieną turim. Kiek čia man plaukyti reikia? 1, 2, 3, 4, 5, reikia 6. Gerai, turim antrą jau. Lavas visas kaip ir aptikrinsiu, bet dar daug čia antrą šitą. Tikriausiai vienas bus čia, taip ir yra. O, ketvirtas, penktas. O, radau visus, okei. Okay. Cool. Gerai, čia tai buvo visai greitas. Man realiai šitas mapas kol kas atrodo super ilgas, nes praleidau netoli 20 minučių aš pirmoju užduotį. Tai dėl to man jis atrodo žiauriai ilgas mapas dabar šitas. Opelis, Lada, Gaz 24, Mercedes Benz. O kai man Mersa Benz, žinokit, kadangi why not. Čia yra paprastas driftas. Sako, man patiko jo mapai ankstesni, bet nepasirašė, kas šitą mapą sukūrė bent jau pradžiai. Man tikrai niekad negalėjo patikti neįmanomi šuoliai. Arba įmanomi su specifinėm sąlygom. O ten buvo 2 blokų įsibėgėjimo takelis ir 5 blokų šuolis. Tai žinokit, man atrodo, kad nėra neįmanoma. Jei kas netingit, pamatykit susikūrę dabar savo single player pasaulį ir pasidarykit tą patį šuolį ir pažiūrėkit, kad jis yra įmanomas. Ir hebra, žinokit, tas šuolis iš buvo įmanomas gal, kadangi aš jį perėjau kokius 10 kartų, bet tiesiog mane grindis nužudyti. Anksčiau bet kuriuo atveju. Na, žinokit, bet kuriuo atveju aš nenoriu galvoti apie tą parkūrą, ten buvo nesąmonė, tiesiog einam į puzlę. Jei nesuveiks, tada blogai sudėjai. Atsiminsi nulenk leverį. Survival režimas. Oranžinė, mėlyna, raudona, balta, violetinė, ruda. Oranžinė, mėlyna, raudona. Ta prasme, tu sudėjai green taip pat. Ta prasme, čia yra sudėta green kaip turi būti. Oranžinė, mėlyna, raudona, balta, violetinė, ruda. Ir pažiūrėsim, ar dabar blogai buvo. Oranžinė. Mėlyna, raudona, balta, violetinė, ruda. Aš sudėjau identiškai. Jeigu, pavyzdžiui, aš nenulenksiu svirties dabar tiesiog, kad įsitikint. Ir tai vis tiek neveikia. Hebra, aš dabar žiūriu komand blokus. Ir palydėję neveikia komand blokai. Ta prasme, aš sudėjau oranžinę į visas vietas įmanomas. Ir nei viena oranžinė neveikia. Ir aš išsiaiškinau, kas yra blogai. Čia tiesiog yra suveltos komandos, kadangi aš ką tik pabandžiau pataisyti savo būdo komandą. Žiūrėkit, padedu oranžinį į gerą vietą. Ir aš teisingai. Padėsiu oranžinį į blogą vietą. Ir, na, nėra teisingai. Tai čia yra tiesiog suveltos komandos, žinokit, ir aš neketinu sutvarkyti kiekvieno komandos bloko, kuris čia yra šito užduotį. Tada, žinokit, sakau, kad šito užduotis yra didžiulis failas tiesiog, tai aš tiesiog jas skipinu. Gerai, einam tada į surask mygtuką. Kol kas buvo 2 neįveikiamos užduotis, neįmanomas šuolis ir neįveikiama puzlė. Tai tas man buvo labai įdomu. Ir rašė, kad ištestuota. Labai čia buvo neištestuota, komanda jiems ir tai buvo bloga.
O, kažką atidarė šitas dalykas, okei. Man labai čia torčio reikėtų. O, mygtukas čia yra. O, pataikiau, gerai, šitas buvo super lengvas. Paspausk mygtukus su lanku. Okei, paspaudžiam mygtukus su lanku. Man čia labai būtų įdomu prisiminti, kokius tu mepus anksčiau kūrėjai. Čia jau sakė, nėra pirmas mepas, man labai įdomu, ar anksčiau irgi buvo bugovi. Nes alė, man patiko, bet aš neatsimenu, kad man patiktų kažkas tokio stiliaus, kur daug bugų. Pa, apa, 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 jo. Gerai, tokios užduotys man super nepatinka, noriu tą pabrėžti. Aš turiu čia ribotą laiką, kiek aš galiu pereiti. Anksčiau ar vėliau man baigsis kelias. Tokios užduotys man žiauriai nepatinka, nes jos yra žiauriai neapgalvotos, va vėl iškritau. Ir aš jeigu nukrisiu per daug kartų, šito užduotis bus neįveikiama. Ir aš jau nebegaliu realiai, žinokit, beveik šito pereiti. Ir aš vis krentu. Aba, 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 aba. Ne, dabar apšia priekį nukritau. Gerai, paskutinis bandymas. Paskutinis bandymas. Paskutinis bandymas. Paskutinis bandymas. Ir aš nukritau. Dar aš nerva, ką dabar tokius situacijos daryti, kai tu jau užbėgai per daug kartų ir nebeimanoma yra grįžti ką daryti. Na, aš pasirinkiu kreativą ir aš tiesiog perskrisiu. Ir mes pasakėm pabaigą. Ačiū, kad žaidėjai fan mapą, įvertinkai 1-10. Jeigu nori dar iš manęs mapą paspaust, tu net nepasirašyk, kad šitą mapą sukūrė. Aš galiu paspaust, gal parašys kažkas tai. Ne, rašė Edvis man parašė. Tarsi, net jeigu šitas mapas ir laimėtų, Hebra, niekas nebūtų įrašytas į laimėtojų lentelę. Šitam visa mepė nėra nei vienoj vietoj, nei vieno vardo. Tad šitas mapas turi nulį šansų laimėti. Tarsi, jeigu ir laimėtų šitas mapas, bet kuriuo atveju niekas neatsirastų laimėtojų lentelėj. Tai čia yra niekieno mapas, nes jis nepasirašytas yra nei vienoj vietoj. Trys užduotys neveikė, tai aš šitam mapui duodu, žinokit, maks 5 balus. Čia yra neapgalvotas mapas, yra jis neištestuotas, nebuvo meluota pradžioj ir net neprašyta kieno mapas. Bet kuriuo atveju Hebra mes tiesiog einam prie antro mepo. Gerai, mes dabar esam prie antro mepo ir čia yra taisyklės, taisyklės paspausti čia. Ai, čia reikia paspausti, wow. Mr. Taisyklės join the server, okei. Nesukčiauk, nenaudok palengvinančių komandų programų, kaip game mode creative, nebent labai užstriksi, leidžiu. Negriauti blokų, bet taipogi nestatyti, nebent bus leista. Nufilmuoti mapą, nesinaudoti bugais, jeigu trūksta kažko, pasimk iš gift, gerai praleisti laiką. Mr. Taisyklės lived, left, ne lived, nėra tokio žodžio kaip lived. Pasakysiu daugmai šitą patį sakinį, bet lietuviškai. Ponas Taisyklės išmašinavo su mašina. Išvažiavo, bet pasakai išmašinavo. Gerai, kad turim čia penkta užduotis. A, čia irgi laukat šitą užduotį. Čia tikiuosi bent pasirašyta, kas sukūrė. Čia yra survival, čia yra neparašyta. Kažkaip laukat, yra informacija, informacija. Mapą kūrė Gediminas Valin Edga 0807. Edga yra 14 metų, Gediminas yra 16 metų. Atsimink, draudžiama rašyti į čatą kūrėjus arba jų amžių. Okei. Atsiminsiu, kad Edgai 14, o kitam 16, bus lengviau. Gerai, penktą užduotį reikia surasti pirmą. Žiūrėk, čia yra 8 užduotis, gerai, čia yra pirma, eiti į užduotį. Lygis lengvas, kas ten yra, nukritau kill, okei, spam point. Tikėkime, kad Hebra šitas mepas bus žymiai geresnis. Aš prie praeitų mepo užtrukau beveik valandą, iš kurio didžioji dalis užtruko parkūrę iš tiesų. Čia tikėkime, kad taip nebus. Į kitą lygį. Gerai, normalus. Tai čia vienas lygis turi kelis lygius. Prasme, pirmas lygis turi kelis parkūro lygius. Aš neatsimenu, ar paspaudžiau spam pointą. Čia yra problema. Kitas lygis. Sudėtingasis spam point tikrai paspaudžiau. Lyg ir nepamiršau. Man reikia dabar ant šito šokti. Ne, nereikia ant šito šokti. Jeigu čia užlipsiu, kas bus. Šiandien čia pračytinau? Man domar, aš ką tik skaitosi. Nesinuoti bugais, jeigu trūks kažko pasim... Nesinuoti bugais. Aaaa, reikia nusižudyti. Buvo taisyklė, nesinuoti bugais. Taip, pagaut, kur man čia šokti reikia? Ten yra barjerų blokas, ten yra neįmanoma. Ar tu nori, kad aš šitų blokų šuolį pereičiau iš karto? Ai, gerai, perėjau visgi iš karto šį. Ir man dabar reikia šokti grinai ant ten, kur aš ką tik buvau. Gerai, perėjau visgi dabar normaliai. Tiesiog papildomą šuolį vieną turėjau ir tiek. Ir čia dar yra vienas barjerų blokas. Kodėl šitas yra barjerų blokas? Aha, dar čia yra. O čia kažkur dar yra barjerų blokų ar nelabai? Tai gal ant šito raudono reikia šokti? Ne. Ta prasme, čia iš tiesų nėra sunku šitas parkūras. Čia yra gana baika visiška, bet tiesiog, kad aš nesuprantu, ką čia daryt. Tai man taip reikia ant to žalio šokti. Okei. O, kas čia buvo? Praėjai teleportaciją į hubą. O. Vis tiek perėjau, haha! Pirmą perėjau, gerai, einam į antrą. Surask redstone, reikia surasti 13 redstone'ų. Okei, 13 redstone'ų reikia surasti, gerai, turim vieną. Spam point'ą nežinau, ar paspaudžiu, tai paspausim vėl, turim antrą. Turim trečią, ketvirtą. Biškis su ugnim tai yra labai rizikinga realiai taip daryti, nes labai dažnai gali sudegti. Tai ugnies labai nerekomenduoju realiai prie redstone užduoties. Gerai, turim penktą. Vat pavyzdžiui, tikėkimės, kad jis nesudegs. Jis nesudegė, gerai. Šeštas, o kaip palaukit patekti man dabar ten? Čia tai tikrai yra neįmanoma šuolis šitas. Nu, aš tarsi galiu va šitai pasidaryti tai. Jis neįkrito ugnį labai gerai, gerai turim aštuonis, reikia 13, sakė. Aštuonis turim. Devynis turim, okei. Okay. Kažkur aš dar čia praleidžiu. Ten yra, bet nežinau kaip ten patekt. Kaip ten patekt, nes va ten irgi yra, ir ten yra, ir ten yra. Bet ant to bloko jau šokti yra neįmanoma. Keturių blokų šuolis, dar vienas į viršų. Hebra, nėra tokio šuolio įmanomo.
Tai gal ten šiaip kokį nors fake aš paieškosiu, žinokit, dar apačioj. Gerai, turim 10. Palydė man reikia 3 ir aš žinau, kad 3 yra viršuj. Bet iki jų yra nueit neįmanoma. Tai čia problema. Man teks vėl čitin, nes čia yra tikrai neįmanoma. Arba aš tiesiog nematau kito būdo, kaip tai padaryti. Šitas šuolis yra irgi neįmanomas. Matau, čia yra 5 arba 6 blokų šuolis. Nu, žinokit, man teko pračitin, kadangi čia tiesiog yra neįmanoma. Tai paimsim dabar šitą likusį, tada paimsim šitą likusį ir paimsim šitą likusį. Ant to bloko buvo neįmanoma užšokti niekaip. Čia yra neištestuotas mepas. Grįžti į hubą perėjai. Gerai. Perėjom antrą. Aš jau galėtų užsidegti, kai aš pereinu. Būtų lengviau atsimint. Trečia užduotis, gerai, namai, trečia užduotis, driftas. Turim BMW, keturatis, audinė, Mazda, riedis ir traktorius ir vėžlys. Man atrodo, su riedžiu niekada dar nesu važiavęs, nei realiai, nei gyvai, nei per Minecraftą. Tai važiuojam su šitu daiktu. Čia labai tamsu, man čia labai reikėtų torčio ar maisto, nes aš pabiškai mirštu realiai. Jei, eiti į kitą, driftas antras lygis, okei. Šį kartą tada imam keturatį galbūt antram lygyje. Bet man labai keista matyti realiai driftą su lygiais. Ypač kai jie visi vienodi. Perėjai. Wow. Gerai, čia buvo įdomu. Gerai, spam pointą pamiršau. Varkai į ketvirtą. Klausimanija. Spam point. Klausimanija. Klausimas. Kas kuria šitą mapą? Edga kažkoks tai ir Valin šitas. Aha. Ir klausimas. Kiek laiko kūrėme šitą mapą? 15. Tikriausiai kokias 4 dienas. Ok, pataikiau. Kiek kuriems metų? 14 ar 16? Kaip žodis rašomas teisingai, teisingai. Mylys, mylys, mylys. Man atrodo, su įnosinė jo. Kada žadama sukurti pristatyti Minecraft filmą? Pirmą kartą girdžiu apie tai, gal 20 man pataikiau, pasirodo. Gerai, spam pointas, čia buvo ketvirta užduotis, tai dabar man reikia skrydis į... Ai, skrysti. Skrysti, ne skrysti, bet skrysti į kitą užduotį. Spam point, gerai. Find a button. Surask mygtuką. Ieško, ten yra mygtukas realiai, o radau, kaip buvo, kaip čia tamsu. Pasiėmiau torčią, kad bent kažkiek geriau matyti realiai, bet vis tiek padeda, tai žiauri minimaliai. Čia gal iš tiesų koks paprastas mygtukas, kuris tiesiog ant žemės mėtosi, yra visgi geras. Čia gal net nereikia žiūrėti labai kažkur sunkiai. Dabar reikia šokti ant to, ar ne, čia pašokti negaliu, tai man reikia šokti tikrai ant to. Gal ir ne ant to. Ta šuolis tai tikrai, žinokit, buvo neįmanomas apšokti du blokus šitaip, kai aš negaliu pašokti. Net nežinau, bendrai gal man net nereikėjo eit. Yra mygtukas koksai? Ten tai yra mygtukas, oh my gosh. Na jeigu jis bus geras, čia reiškia bus neįmanoma užduotis. Arba ten šiaip jis tiesiog man kad paneruot. Aš kažkur plaukiu, dar čia yra mygtukas. Gal jis geras? Jis negeras. Ok, blogai. O, ne, jis geras buvo. Čia buvo penkta užduotis, dabar einam tada į spam point. Einam tada į penktą, palauk, kur buvo penkta. Penkta, čia yra survival ir turim šešta. Skrysti vėl parašyta, gerai, skrysti. Labirintas. Gerai, labirintas. Labirintas nėra sunkus ir nėra kažkas labai wow, bet paprastai eina labai jos lengvai supras, nes čia nereikia bent jau galvot kažko super daug. Ir po to grįžau pradžiai. Jo, aš grįžau pradžiai, gerai. Žinokit, aš nesugebu nueit niekur kažkodėl, tai aš neįsivaizduoju, kur aš esu ir man atrodo, aš vėl einu link pradžios, nes mane viskas veda atgal. Gerai, visgi ne viskas veda atgal, radau kažkokį naują posūkį. O gal ir ne naują? Ai, naują? Ar ne naują? Aš čia buvau ar nebuvau? Niekas nevyksta, gal čia reikia išsigriaut. Hebra, aš tiesiog grįžau čia, kadangi aš ten užstrigau, ten buvo neįmanoma išeiti. Aš žinokit, tą labirintą peržiūrėjau ne vieną, ne du kartus ir aš neradau jokio mygtuko, jokio leverio, jokio nieko ir pabaigoje nėra nieko. Tai aš nežinau, ką ten man daryti reikia, aš pabiškai mirštu. Ai, aš pasirodo turėjau stuff. Žiūrėkit, aš turėjau daug stuff pasirodo ir aš tiesiog nepasiėmiau kažkodėl tai. Aišku, maisto taip ir neturėjau. Pasiėmiau maisto realiai šiek tiek iš kreitivo, kadangi jau man labai mažai čia maisto yra. Gerai, einam į 7 užduotis, skristi į kitą užduotį. Gerai. Požeminis labirintas. Šitas gal tikėkimės, kad turės pabaigą, kadangi jau iš labirintų patirties šitą mapę, aš jau žinau, kad jie neturi pabaigos. Čia mapas irgi yra neištestuotas kaip taip pat kaip ir pirmas. Ir čia ne labirintas, čia yra tunelis. Labirintai turi posūkius, čia yra tiesiog viena gyvatė ilga. Na, va čia prasideda pabiškinė, čia vis dar ne labirintas, nes dar ten nebuvo posūkis. Gėtus, kaip aš lietai einu, šliaužiu. Čia laiko švaistimas, gerai, žiūrėkit, turim galbūt posūkį, jeigu čia bus moliūgas, čia ne posūkis. Čia ne posūkis. Čia tiesiog yra didelė ilga linija. Priejau prie dar vieno moliūgo, šį kartą šitą žiūrėkit yra neužgrotų, gal tai simbolizuoja, jog esu arti galo, tikėkimės. Kadangi čia man atsibodo labai šliaušti ant šitų grindų. Ir žinokit, jis tiesiog nesibaigė šita dalis. Jinai labai ilgai ir nesibaigė. Žiūrėkit, radom naują posūkį iš tiesų kažkur tai. Pirmą kartą radau posūkį. Ir jis nuvedė niekur visiškai. Nieko nėra smagiau negu nesibaigiantis labirintas, kuriame tu velkiesi. Aš po to nueisiu su spikito režimu, pažįstu kokio ilgio šis labirintas. Aš jau čia einu labai daug laiko į. Pagaliau, pabaigai hubą, jeez. Aštunta užduotis skristi į finalinę užduotį. Monstrų PvP, spam point, paspausk mane. Ištrink monstrą, juos visus, spausk mygtuką, atspamninti monstrą.
Atspaminti, okei, atspaminti monstrą. Labai gerai, Hebra, kad aš atradau, kad aš armorus turiu. Kadangi dabar man būtų buvę tekę kovoti su paprastom rankom prieš Edgą. Jis yra pajuodęs anoreksikas, pasirodo. Pagaliau numirė. Ir bandom antrą. Mirtis. Dėl jo akis paraudonuoja kiekvieną kartą, kai aš trenkiu. Tai buvo, kad aš taip ilgai jo žudau. Jie turi kažkaip lazuokit labai daug gyvybių. O, numirė. Gavau gėlytę. Ir turim dabar dar Mr. Demoną. O, oh, wow. Žinokit, dar su tokio daikto aš nekovojau lyg ir niekad. Bet šitas labai A, jis nenumirė. Aš galvoju, kad gavau čia vieną, kad jis numirė, bet jis nenumirė. Ir jis nemiršta. O, jis numirė. Okei, gavau kažką du. Šaunuolį sveikinu, nužudy fantomą, todėl gavai šį papiergalį. Papiergalį parašė, ne papier, bet papiergalį. Dovana Edvi, šis mepas kurtas spalio 31. Okei, o kažkas rašė nieko. Įdomiai padarė ir perėm? Atsargiai ant stalų nelaipom. Ahahahaha. Gerai, kad turim čia. Redaguotas 17 kartų tekstas. Ar norėtum dar tokio tipo mepo? Taip, kūrėme 4 dienas arba 14 valandų. Dailino mepą Gediminas Valin. Atsargiai ant stalų nelaipom, gerai. Įkūrėjas yra Edga. Temų galvotojas yra Gediminas. Nepamiršk įvertinti nuo 0 iki 10. Šitą mepą aš vertinu kokiais, žinokit, 7 balais. Ką šitas mitukas daro? Spektro režimas. Ar patiko mūsų pirmas mepas? Taip. Komandų blokus darė Edga, kokios klaidos buvo mepė. Mepo testavimo 50 kartų. Klaidos, kokios, aš pamiršau, kad klaidos jau buvo. Gerai, jeigu testavo 10 kartų, tai man būtų gerai, kad paaiškintų, kaip perėjo tą užduotį. Gerai, žinau, kad visgi neatrodo realiai ilgas. Nu gerai, atrodo. Yra tokie du kubai, per kurį tęsiasi toks nemažas labirintas. Jis jautėsi žymiai ilgesnis. Ai, dar jis čia pasirodo išeina. Nu tai tokio dydžio labai. Jis jautėsi, žinau, kad super didesnis iš tiesų. Aš pasiėmiau, žinau, kad barjer bloką, kai tu laikai barjer bloką rankoje, tu matai kitus barjer blokus padėtus. Pavyzdžiui, aš va dabar čia padėsiu ir aš jį matau. Bet jeigu aš dabar, pavyzdžiui, nusimsiu nuo savo rankos, man tas barjer blokas išnyks anksčiau ir vėliau. Dabar išnyko, dabar vėl pasimsiu, jis vėl atsiranda. Kitam, aš matau barjer blokus ir aš nesuprantu, kaip man reikėjo iki čia ateit, kad tris juos suras. Na ir tai buvogi, aš labirinto galiau užstrigau. Tad Hebra, žinokit, aš duodu mepo šitam gerus. Na, 7,5 balo. Geriau, pakelsi man pusės balo. Na, Hebra, žinokit, aš tikiuosi jums patiko, bet žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas, taigi žinokit, balsuokit už mepą, kuris patiko jums labiau. Arba pirmas, arba antras mepas, žinoma, galite balsuoti komentarus skilti, jas putin laikamą komentaro, arba pirmas, arba antras mepas. Na, jeigu norite atsiųsti savo mepas, siųskite juos gmailu, kuris yra nurodytas aprašyme. Na, Hebra, žinokit, bet kuriuo atveju čia buvo tikrai viskas, taigi žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo visi ir viso gero.